Sveiki visi sugrįžę, pas mūsų yra karys, muzikantas, reperis Gabrielius Liaudanskas Svaras. Gerą dieną, gerą dieną visiems. Ačiū labai, kad atėjau, dėkojau ir užklausėse, nes tikrai žinau, kad esi užsiemęs, turi daug veiklų. Dabar dar pats sakė, kad grįžai iš naktinio žygio, ne? Nu taip. Ką tai keitam? Nieko, mes tiesiog, reiškia, karts nuo karto entuziastų būrelis asmeniškai, ten nesibūriuodami, bet susidėliojam taškus, sakykime, miškuose arba ir einame orientacinį žygį. Tai yra mūsų, kadangi pandemija labai stipriai apribojo galimybę ruoštis karinėje erdvėje kažkur tai, o topografija yra viena iš tų veiklų, kurias kariai pastovi treniruojasi, tai būtent topografija yra dėkinga to, kad visiškai nebūtina, kad šalia būtų kažkas kitas. Reiškia, užtenka vienas žmogus sudėlioja taškus, parašo pirmo taško koordinates ir kiekvienas savo laiku, kada nori, gali atvažiuoti, reiškia, ir tą orientacinį žygį eiti. Tai vat, karts nuo karto mes su draugais suorganizuojam tokius dalykus savo vidiniuose ratuose ir paskui kiekvienas pagal tai, kokio nori sunkumo trasą arba kiek stipriai jis nori būti ekipuotas tuo metu pats spręsdamas, jisai tą orientacinį žygį įeina. Ir jis nori tai daryti dieną, kas yra lengviau, nes matosi, sakykime, ar jis nori tai daryti naktį, kai nesimato ir yra sunkiau, kokio lygio jis pats yra ir kokio lygio jisai siekia, pagal tai rinkdamasis jis, reiškia, eina tą žygį. Tai šią naktį buvo vienas iš tokių, smagu buvo. Kai sakai smagu, man atrodo, ne kiekvienas žmogus sakytų, kad smagu. Taip, kai kuriem žmonėm būtų nesmagu. Aš įsivaizduoju. Taip. Tai mes tik kai tai pasikeitėm, mes pasikeitėm kovo 11 progą, nes išėjus šitą laidą kovo 11 dieną, nes pats esi karys, šaulys, žmogus, kuris daro daug Lietuvai. Ir tu labiau nori pasakyti žiūrovom, kodėl nėra kolegos Darius, nes mes šiaip esam dviese, kur kalbinam, bet esmėtame, kad aš daug kartų esu juokavęs, kad jis yra senas, bet jam iš tikrųjų susuko nugarą ir dabar žmogus guli ant paklodės, tai stiprybės dariai. Ir sveikatos. Ir sveikatos, jo. Stiprybės, nes tai ten viskas gerai, manau, bet vat reikia, kad tas, ten yra tas, man taip gyvenime nebuvo, bet aš esu matęs pas žmonės, taip, čia kelios dienos, reiškia, linksmo laiko. Jo, bet aš nežinau, ar čia yra atmazas, nes šiaip jis yra Lenkas, tai jam Lietuva nelabai kaip yra susijuojęs. Be supratimo. Aš kadangi nepažįstu, negaliu ne, komentuoti. Taip, aš jokau, čia jisai pats sakė, kad gali būti toks atmazas, kaip. Tai žodžiu, bet kaip tu sekas? Jeigu bendrai pasakys. Geras. Nuo to laiko, kai mano gyvenime, turbūt nuo to laiko, kai aš pirmą kartą susidūrėjau su, nu, buvo tokia istorija, reiškia, jeigu mes turim laiko istoriją. Taip, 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 sakyk, kaip noriu. Neatsimenu, man buvo kokie 20 metai, G&G sindikatas buvo tik tai pradėjęs savo veiklą, bet jau reiškia ne underground'e, o sakykime viešumoje, jau po pirmųjų mūsų ten geriausių metų grupės apdovanojimų, ten visa kita, mes jau, nežinau, išleidę Gatvės lygą turbūt buvom ką tik, kuri tai, turbūt toks labiausiai parduotas buvo albumas repo Lietuvoje. Tai paskambina draugas, sako, klausyk, mano, reiškia, jo kažkoks bičiulis, jo bičiulio sūnus, kuriam yra 14 metų, serga leukemija ir guli Kauno klinikose, ir kadangi jam labai patinka G&G sindikatas, ar man nebūtų sunku nuvažiuoti pas jį ir pasveikinti jį su gimtadieniu. Nu, ta prasme, mesgi žmonės, ne žvėris. Aišku, aš niekada gyvenime nesu buvęs iki tol onkologiniam skyriui. Aš, aišku, sėdu į mašiną, važiuoju į Kauną, atvažiuoju į tą vietą, nu, man kaip žmogui apskritai buvo didelis šokas pamatyti, nu, kaip be būtų, visi jauni žmonės dažniausiai galvoja, kad infarktai, insultai, vėžiai, ten dar visokie tokie dalykai, tai yra pensininkų lygos. Nu, taip, taip, daug, nu, taip, pasitaiko pas visus, bet yra, bet daugmaž čia yra jau pagyvenusių žmonių problemos. Kai tu eini į tą ligoninį, eini ir matai kūdikių, reiškia, onkologinį skyrių, ką tik gimusių, onkologinę palatą, reiškia, kad vaikučiai ką tik gimė, jie jau serga vėžiu. Ir tu eini ir tas amžius keičiasi, didėja po truputėlį, toks, ta prasme, toks buvo didelis man smūgis per smegenis ir kad pasaulis visiškai netoks, kaip man atrodo. Tai atbuvau aš, reiškia, atbuvau tą kelią iki jo palatos. Jau įėjau, reiškia, labai, labai turbūt kitoks žmogus, negu kad įėjęs į ligoninę pro paradinės duris.
aišku, tas laikas, nu, jis iš vienos pusės ir smagus, ir nelabai smagus, nes nu, ten nėra šventės vieta kažkokia, tai ne. Sėdi bičas, jo, 14 metų CS žaidžia, tai pasikalbėjom apie CS, aš irgi CS buvau tuo metu didelis itin fanas, dabar mielai pakalčiu laiku, nelabai turiu. Bet manau to, kad dabar labiau realybį pakaltum. Nu, tai realybė aš pakalu, bet kartais tiesiog pramogai. Tai pasikalbėjom visą kitą, ir jisai dar turbūt vienas didžiausių įspūdžių, nu, ta prasme, tokių įsirėžusių momentų gyvenimo buvo tada, kai, reiškia, atvažiavo paskui šeima, jau ten tortas, kažkas, suprantu, kad kaip be būtų, aš vis tiek čia esu svetimas, reikia atsitraukinėti, reiškia, visiems gero laiko, stiprybės, tavo sveikatos, visą kitą, ir aš jau po truputėlį slenku link išėjimo, reiškia, ir tas bičas išstraukė iš palovos maišą, kuriame lanksto gervės popierinės. Nežinau, ar Regame. Teko girdėti tokią istoriją. Čia yra tokia klasikinė pasaulinė istorija apie, jeigu tu nori, kad kažkas išsipildytų, tai reikia išlankstyti 1000 popierinių gervių. Nu, ta istorija ten yra liūdnesnė, ten yra mergaitė, kuri sirgo spindulinė liga po ar tai Hirosimos ar Nagasakio, jinai tikėjo, kad jis pasveiks ir nelankstė tas gervės. Reiškia, šitas bičas irgi lankstė gervės, jisai ištraukė man tokią, na, saują tų gervių, duoda, sako, jeigu sutiksit pasaulį gerų žmonių, padovanokit. Tai, nu, jautru, kaip sakant, jautru, ne, taip jautru, kad važiavau namo ir reiškia, visą kelią ašarą bėgo iš akies. Ir va tada, nuo to momento, reiškia, aš apsisprendžiau, kad kadangi kol aš turiu galvą ant pečių, dvi rankas, dvi kojas, kalbą, klausą, regėjimą, reiškia, neturiu ligų kažkokių tai kritinių manyje gyvenančių, kaip aš galiu pasakyti, kad aš gyvenu negerai, ta prasme. Kaip? Tarsi, jaučiu geresnį atsakymą, kaip tu sekasi, jaučiu nėra buvę niekad gyvenime. Tai jeigu trumpai, gerai gyvenu. Ok. Nu, nebuvau pasiryžęs tokiam, sakau, tiesiog, nežinau, varau žygį, va, žinai, vis taip toliau. Taip. Bet tu paminėjai, kad Gen.G sindikatas, jūsų paskutinis albumas išėjo prieš 3 metus. Ar taip. Planuojat kažką naujo kurti? Ar taip, šiuo metu mes po truputėlį įrašinėjom, aišku, pandemija šiek tiek... Akcentuosis pandemija muzikoje? Kaip pasakyt, mes nesam ta grupė, aš netgi sąžiningai pasakysiu, aš nelabai mėgstu muziką ir dainas, kurios būna tokios į kaktą. Nu, ta prasme, jos dažnai būna ir taip Lietuvos muzikos padangė yra ne tiek daug kūrėjų, kurie moka rašyti įdomias eiles ir gerus tekstus. Ne? Tai tie, kur biški, sakykim, neprastesnius, bet paprastesnius tekstus raštusi ir ten kokia nors daina korona, nu ta prasme, nu nesąmonė, čia yra, nežinau kas net, šlegeris kažkoks, tai bet man net neįdomu būtų jį klausyti, šiaip žmonės nuo viso to yra pavargę, reiškia, akcentuoti ten pandemiją kažkas, ne bet turiu minėti, kad dažiausiai muzika akcentuojas gyvenimas. Taip, bet kadangi muzika ir visa mūsų muzika yra pastovi rašoma iš mūsų gyvenimo ir tokio, kaip jisai, reiškia, kaip vyksta, tai yra iš emocijos, patirčių ir visų kitų dalykų, kurie mus konkrečiai G&G sindikatą supa, tai be abejo, kad tose dainose tai bus. Tik tai galbūt, tai negalbūt. Aš netgi žinodamas savo rašymo stilių, aš puikiai žinau, kad aš ta prasme perkelinėm prasmėm visą tai pateikinėsiu. Ir visą tai egzistuos, bus potyriai, emocijos, išgyvenimai, visą tai bus. Bet galbūt žmogus tiesiogiai nesusijęs, kad, nu, čia būtent apie tai. Bet aš žinok, bet pajaus. Manau, kad nereikia nuvertinti, kad nesusijęs, žinok, muzika yra tas dalykas, kuris labiausiai turbūt suartina tiek daug žmonių, kur, nes dažniausiai muzika yra tas, kuris, kai tau yra blogai, tu įsijungi tam, kad tu galėtum prisijausti jai. Ypač jūsų muzika, ta prasme, yra, kur, nu, tikrai, kai aš šiai laidai, ta prasme, ruošiausi, aš žiūrėjau, kaip išleidit gabalus, taip toliau, ir žiūrėjau, klausiausi jūsų muzikos. Tai šiaip labai daug gyvenimo yra pas jūsų. Ir nu, tai taip, nu, mes apskritai rašom apie gyvenimą. Tai va, būtent, kaip, ta prasme, va, tas ir yra dalykas, kad
mes atrodo norim bėgti nuo to, ten norim kažkokį tam būti popstar ar dar kažkom, kad kaip gerai čia gyvenam, bet esmė tam vis tiek mes grįžtam prie savo šaknų, prie to, kas mums labiausiai artimo širdžiai, tai yra gyvenimas mūsų. Ir aš manau, todėl jūsų muzika ir yra tiek artima tiek daug žmonių, kur ta prasme turi tiek daug palaikymo ir man atrodo labai daug fanų laukia jūsų naujo albumo. Taip, tai grįžtant prie klausimo, mes ne taip greit, kaip ir mum patiem norėtųsi, čia ir mano, manau, kad kaltės ir aš prisijėmu ir atsiprašau savo kolektyvo, kad tai taip atsitinka, nes nu, ir tie visi savo norėjimai, viskas laiko atima. Ir galų galėm, kadangi muzika sustojo ir muzikantam reikia visų pirma galvot, tai iš ko reiškia nusipirkti duonos. Kad jo, tai tie dalykai truputėlį atima, bet labai džiaugiuosi, kad mes dirbam, mes turim grafiką, turim savo pasiskyrę laiką, renkamės, po truputėlį dainas judinam. Net, iš tikrųjų, mes albumą pradėjom rašyti dar iki paskelbiant šitam karantinui, dar Vokietijoje, reiškia, nuvažiavę tą demonai dainą, mes įrašėm, jinai yra jau naujam albumui padaryta daina. Ir dabar mes, bijau jums pasakyti, kokios 5, gal 6 dainos jau yra, dar maždaug tiek mes įrašom ir albumas bus. Tiesiog reikia sulaukti laiko, kai tas albumas tikslingai gali pasirodyti. Šiaip jis būtų jau pasirodęs. Mes planavom žymiai anksčiau padaryti ir būtume jį padarę, bet kadangi gyvenimas kartais mums leidžia patinginiauti, mes užsiemom tuo metu mums atrodančiai svarbesniais šiek tiek dalykais. Bet GNG sindikatas ne producerių produktas. GNG sindikatas yra reiškia, laisvamanių žmonių grupė, kurie, aš manau, kad mes apskritai leisim albumus ir grosim, kol visi busim. Kol leis sveikatą. Kol busim. Sveikatą vėlgi gali nesutrukdyti mums ir toliau leisti muziką, kaip ten viskas besidėliotų gyvenime, bet kol busim gyvi, tol gros. Nes ta muzika, kaip turbūt, kad kiekvienas muzikantas, aišku, aš kalbu apie muzikantus, kurie, apie tikrus muzikantus, nu, čia neskirstant, bet kuris negali negroti, kuris negroja tam, kad vien uždirb pinigų ir vat, jeigu jam jau ten nebeužsidirba, jis jau kažkui ieško kažką daikytko. Bet dabar prasme, tas, kuris negali negroti, tokie kaip mes, jisai visada leista muziką, net jeigu jo klausytojų ratas sumažės, net jeigu kažkas tai tokio, nes tai yra vienintelis būdas, kaip, pavyzdžiui, man muzika visą gyvenimą yra tiesiog vienintelis saviraiškos būdas. Vienintelis būdas išleisti emocijas, vienintelis būdas, nežinau, atsipalaiduoti tą, kaip sakant, išsivalyti, visą kitą pasiruošti save sekančiai dienai, man yra kažkoks tekstų rašymas, aš dėliojuosi, galbūt tų dainų atrodo mes nedaug parašom ir išleidžiam, bet minčių, tekstų, dar kažkokių tai dalykėlių, aš rašau labai daug į naucus, bet jie būna 2, 3, 4, paskui iš jų aš tekstus galiu sujunginėti, kai man būna labai gerai šiaip iš tikrųjų matosi, aš pas save story, tiesiog Instagram'e ar kur aš mėgstu, dabar, kadangi tos muzikos nėra daug, ne, ir koncertų nėra daug, ir neišsirepuoju, ir ne, ką aš pagalvau save, kad kažkokius tai dalykus dėdamas į story, aš juos dažnai sueiliuoju, šalia parašau eilėraštuką. Vat tiesiog parašau eilėraštuką, nes man taip norisi. Nežinau, galbūt tai nėra, čia skonio reikalas, kaip jam patinka. Nepatinka ta poezija, kokią aš kartais padarau, bet man to reikia, tai yra mano, reiškia, išsivalymo kelias arba mano kažkoks tai dalykas. Kūrybiniai sielai nėra kalėjimo. Taip, teisingai. Kūrybiniai, žinau vieną istoriją apie kūrybinį sielą ir nėra kalėjimo, nežinau, ar visi... Čia taip surimuosim dar kažką, ne visi yra girdėję, bet yra vienas toks rašytojas, jisai kalėdamas lagerėje, sovietmečio ir neturėdamas pieštuko ir popieriaus, jis rašydavo savo, reiškia, savo knygą rašė pirštu ore ir atsimininėdavo, ką rašo. Paskui išėjęs laisvę, kai gavo priemonės, jis ją perrašė. Tokia yra istorija. Kai buvo iš tikrųjų, aš jo nepažinojau visą kitą, bet tokia yra istorija, taip yra pasakojama, taip yra pateikiama oficialiai. Tai va, nes tai yra irgi turbūt įmanoma, kai labai nori. Jo, bet dabar aš, pavyzdžiui, irgi dar kiek skaičiau, kad kalbant apie reikšmę, kaip sakom,
tu žiūri daug savanoriauji. Ta prasme, aš kaip pradėjau skaityti, pradėjau skaityti, jeigu pasižiūrėt, ką tu veikia, sakau, kaip sekasi, tai pavyzdžiui, tu esi pradedant misijas į biras dalyvių, nacionalinės ekspedicijos tyrinėtojai, neatlygintinos kraujo donorystės akcijos vienas kraujas, vienas iš kurie, į kurie būk vyras knygos skirtos į paauglystę žengiantiems berniukams bendrautorius, bei belinkiek dar daug veiklų autorių. Tai čia, bet čia tokios yra veiklos, aš manau, kad didžiausias mano gyvenimo savanorystės, didžiausias mano savanorystės. Tai yra, nu, pradėkim nuo papračių. Pavyzdžiui, Gatvės lyga yra tokia taip. Laida apie repą, ne? Taip. Tai jei 20 metų mes nekarto negavom už tai jokio atlyginimo, tai yra visiška savanorystė. Tai yra savanorystė. Kultūros labus, sakykime, hip-hopo. Lietuvos Šaulių sąjunga, kurioje aš ir broliai sesės šauliai esame. Šauliai negauna jokio atlyginimo už tai, kad jie būna. Tenai ruošiasi, jie viską perkasi, treniruojasi, visa tai vyksta už dyką. Bet aš vakar noriu klausyti, iš kur tiek atsitėjimo, iš kur tiek gerumą? Ne, tai čia ne gerumas, čia yra, nežinau, protas galbūt labiau. Tai esi valstybės pilietis, esi atsakingas už visą kitą. Ir galbūt šauliai labiausiai pasižymi to, kad suvokia tą situaciją, kad, na, kaip sakant, mintimis tėvynė nepasistatys. Darbai yra, o ne. Taip. Darbai yra pagrindinis dalykas ir būtent ten susirenka kaip ir bet kokie savanorystėse geri tikintis, norintis prisidėti prie viso to labo žmonės savo laisvą laiką arba tiek, kiek jau gali skiriantis tokiai savanorystėje. Reiškia, kad ir savęs ruošimui, nes, kaip sakant, pasiruošęs žmogus atrodo, tai yra nepasiruošęs žmogus, atrodo lygiai taip pat kaip pasiruošęs. Tik jis nepasiruošęs. Bet supranti, yra tas dalykas, kai aš sakau gerumo, tas, kad čia reikia protų turėti. Ne, nes esmėtume, kad jeigu visi tai darytų taip, tai nebeskatytų gerumas. Bet kai tai daro vienetai žmonių, palyginus, vienetai žmonių turi tokį atsidavimą, kaip pavyzdžiui, tu, aš nesakau, kad tu vienintelis, bet yra tikrai vienetai. Nu jo, tikrai ne vienintelis. Tai bet aš turiu minėti, kad šitas dalykas, kai yra kuo mažiau, čia galimas kaip mažuma, ta mažuma jau įsivardyja. Tai, nu tikrai, tas, tu turi pasakyti, tu turi pats. Man atrodo pripažinti, kad čia yra, ką tu darai, tai yra geri polgiai. Kiti gal to nepasakytų, nu, bet tiesiog, kad mažai žmonių tai daro, tai kitaip neįvardins. Yra dvi pagrindinės priežastys, kodėl aš tai darau. Visų pirma, dėl to, kad aš tikrai myliu Lietuvą, kaip Marijonas sako. Nu, man tikrai svarbi mano valstybė, kur aš gyvenu, aš noriu, kad čia būtų geriau, negu yra kiekvieną kartą. Taip paprastai sąžininkai, galima būtų tai laikyti tušiais žodžiais, bet aš stengiuosi, kad darbai neleistų kažkam tai sakyti, kad aš čia tiesiog kalbu. Kada tu atėjo tą meilę Lietuvą? Kada tu suvokė, kad tu jį tikrai... Nežinau, tai nebuvo tokios datos. Palaipsniui, po truputį, nežinau, pasidarė viskas svarbu. Kai pasidaro kažkoks vienas dalykas svarbus, paskui antras, trečias, tu paskui suvoki, kad visa yra vienas, kad vienas be kito negyvena ir arba tu rūpinėsi visko, arba viskas subyra. Taip. Po truputėlį. Tai va, tai ką aš galiu, reiškia, tiesiog dar vienas dalykas, aš pradėjau realiai, visi žino tą posakį, pradėk nuo savęs, taip. Tai tiesiog nedaug kas tai daro. Taip. Tai aš jį realiai pradėjau taikyti ir kai iškyla situacija, ar tai būtų pandemija, ar tai būtų, nežinau, kažkokia kitokia, artimesnio santykio, ten, nežinau, ten būry, ten, nežinau, rite, grupiai, dar kažkur tai. Taip. Tai ta prasme, aš pradėjau galvoti, nu, okei, viskas yra labai lengva dabar tą problemą nustumti ir padalinti, bet ką aš galiu padaryti, kas nuo manęs taip. Gali priklausyti ir ką aš toj situacijoje veiksiu, nu, ir stengiuosi tai daryti. Ir trečias turbūt, jau trečias gavosi dalykas, aš ne be visos meilės, be to, kad man iš tikrųjų Lietuva yra svarbi šalis, svarbiausia šalis, tai aš egoistiškai turiu tokį požiūrį, aš nenoriu skaityti apie istoriją, apie tą istorinį laikmetį, kuriame aš gyvenau. Apie tą istorinį laikmetį, kuriame aš gyvenau, noriu pasakot. Aš nenoriu, kad kažkas tai, reiškia, jeigu va čia, o čia tais laikais, va čia ta, tai aš ten buvau. Aš noriu turėti savo nuomonę, aš noriu turėti savo matymą, aš noriu turėti savo istorijas. Galbūt aš buvau kitoj vietoj, nu, tuo metu dar kažką tai, bet aš irgi noriu turėti tą matymą, kaip buvo iš tikrųjų. Man labai svarbu. Aš žinau, kai korona yra kažkur šalia, nu, vat lyg ir susirga, pažįstami dar kažkas, tai bet kaip tai yra, kaip tai atrodo, kokia ta lyga, kaip jin pasireiškia, kaip tie vaizdai, tos mirtis yra, nėra, jos dar kažkas, tai
Tai aš nuėjau tenai, kur aš dabar, kaip sakant, viską žinau. Tai va būtent, aš taip tik labai gerai įvedė į kitą mano klausimą. Tai visi, kadangi čia yra podcastas apie filmus, mes dabar taip tautiškai šnekam ir nu, būtų gėda nepaminėti, kad yra toksai kaip didvyris amerikiečių kapitonas Amerika. Va taip tik mes čia kalbėjom užklausose apie... Superherojus. Ja, superherojus. Bet tu pats turi kostiumą savo, tu esi kapitonas Lietuva, tu turi skirti kostiumą ir dar žinau, kad tu norėtum motociklą pastatyti. Nu, kapitonui būtų gerai, jo. Bet va tas ir dalykas yra, kad žinai, kai būna, kai vieni apsirengia kaip superherojai, skaitosi kaip superherojai, bet kai tu esi superherojas ir tu dar turi savo kostiumą, nu. Tai tada kaip tas įsireikšmina tau? I, čia galbūt patikslinimą tokį šiokį tokį įveiksiu. Aš nesu superherojus, kaip sakant, kai užsėdu tą kostiumą. Pradžioje, vėlgi, labai pragmatiškai, labai kūrybiškai, labai meniškai aš pažiūrėjau į tą idėją. Man patinka superherojų kultūra apskritai, man patinka komiksai, man patinka filmai, reiškia, apie superherojus. Jie daug kam patinka. Ir nemelokim ne vaikam, pirmiausia, suaugusiam, nes suaugia yra didžioji dalis, kurie eina į tos filmus. Man lygiai taip pat. Bet aš visą laiką, aš kadangi toks esu piratas gyvenime, nuotykių ieškotojas arba realybė stengiuosi, kadangi gyvent pagal save, man norisi įdomiau padaryti, kad viskas atrodytų. Taip. O pilietiškumas ir patriotizmas yra viena iš tų veiklų, su kuriuo aš važinėjau po Lietuvą, aš šnekuosi su bendruomenėm, ten visokiausiam, tai irgi yra mano didesnioji savanorystės dalis visame tame. Tai... Sugalvojau, kad o kodėlgi netikėtai internete susidūrė su tiesiog vieno bičio, reiškia, perpaišytų kapitonų Ameriką į kapitoną Lietuvą paveikslėlių ir galvojau, taigi čia puikus kabliukas, reiškia, puikus įrankis, puiki vėliava užsikabinti apie patriotizmą, pilietiškumą, kalbėt kaip ir tą patį, bet truputėlį kitaip, pateikiant šiuolaikinius, reiškia, vaizdus ir supratimus. Taip. Nes tai, ką 80-metis senolis, reiškia, turi savo kaip pavyzdį ir autoritetą. Ir šiuo metinis, reiškia, 15-metis gali truputėlį skirtis. Taip. Ir galų gale, ir tam senoliu galbūt visai yra geras prikolas, reiškia, pamatyti tą. Aš tiesiog matau, kaip Jungtinės Amerikos valstijos, kurios tikrai labai daug būdama ne viena tautė šalis, taip. Visiškai, jinai sugeba gyventi taip, kad bet koks pilietis, bet ko jis ten bedarydamas, bet Amerika va, ten, taip. Ta prasme, vėliava, Amerika, viskas. Tai yra, tai va, tai yra puikus pavyzdys. Pradžioje aš sugalvojau, kad, nu, reikia superherojaus, okei. Okay. Sąžininkai pasakysiu, manęs dažnai klausiu, kodėl tai nėra lietuviškas kažkoks toks, nu, 100% originalus superherojus. Aš bandžiau padaryti originalų superherojų, bet ką bedaryčiau, tai gavosi rekonstrukcija. Taip, senovės kario, ten kas, bet ne superherojų. Superherojų reikia komiksų, superherojų reikia tam tikros kultūros. Dėl to vienintelis kelias, kurį aš galėjau padaryti, tai arba sukurt kažką tai, bet vėlgi. Nu, pykit, nepykit, reiškia, mėly žiūrovai ant manęs. Aš tai kuriu, darau kaip noriu. Taip. Jo, man labai patinka Kapitonas Amerika. Tiesiog patinka. Jo istorija, kaip jis atsirado, ką jis veikia, kokia yra jo idėja ir visa kita. Tai, bet žinai, kad aš tai prilyginau su Kapitonu Amerika, tai sakai, kad nu, čia yra dar kitas dalykas, kad Kapitonas Amerika nesvarbu, kas, nu, iš filmų matom, iš komiksų, jisai vis tiek eis pirmas ir bandys padėti. Nesvarbu, kad jisai ten, tarkim, jau viskas, tuo mirs. Pas jį yra tas, tu lygiai tą patį darai, kai dabar buvo mūsų antras karantinas, kai prasidėjo ligoninės, ir kai tu eis savanoriauti, ten tu eji į tas visas pirmasis gretas. Ir tu eji į tą prasme, neturėdamas jokio nei pasiruošimo, nei ką. Bet yra va tas dalykas, kad žmonės superherojai, jie save deda į frontliną, tą vadinamą. Nesvarbu, kad jie žino, kad jie negali, bet jie vis tiek eina ten. Tai tas ir padaro tave kaip superherojai. Aš nesakau, kad lygiai taip pat aš suprantu, suprantu. Medikai visi yra superherojai, taip, bet esmė tame, kad tu duodi tą kaip motivaciją, rodo kitiem pavyzdį, kad aš galiu, tai ir tu gali. Tai tiesiog tas toksai kaip judėjimą padarai savotišką. Tai va tas tave padaro kapitono Lietuva. Nu, ačiū. Žinai, ką aš galiu pasakyti. Tai tiesiog aš pabaigdamas apie patį kapitoną, reiškia, aš perdariau kapitoną, reiškia, aš susiradau tą bičiulį, kuris padarė nuotrauką, mes susipažinom, labai fainas bičas, sakau, ar galėtų man padėti, nes vizualiniuose kompiuteriniuose menuose aš esu silpnas, reiškia, tai bičiulis Kostas, jisai apsiėmė karts nuo karto, reiškia, daryti vizualą kažkokį internetinį kapitono,
O aš sugalvojau, kad reikėtų jį į gyvenimą atvesti. Ilgą laiką ieškojau, kas galėtų padaryti kostiumą, šalmą, skydą, radau žmonės, puikius žmonės, kurie man padėjo, irgi ten visiškai patikėjo idėją. Visais tais dalykais jisai atsirado. Ir pradžioje aš norėjau tiesiog, kad tai būtų toksai, nežinau, kaip lietuviško superherojaus pavyzdys. Aš komikonai prasidėjo pirmas, antras, ne, rodyti, kad mes lietuviai irgi turim superherojų, kad mes galim, kad yra tas superherojus dar kažkas tai. Ir po truputėlį tas visas žaidimas, nes vėlgi labai svarbu yra gyvenime žaisti. Taip, reikia, taip. Reiškia, mes labai pasenstam ir surambėjam ir sudurnėjam, jeigu nustojam žaisti. Ja. Žaisti reikia iki pat gyvenimo pabaigos, net jeigu tau 150 metų. Taip. Reiškia, reikia tiesiog, nu, tas žaidimas turi turėti kažkokią prasmę. Tai mano ir prasmė ir buvo parodyti, įdomiau parodyti patriotizmo ir pilietiškumo, reiškia, kampą tam tikrą. Aš sugalvojau, kad per mažai yra būti čia ant manęs, tas kostiumas, visa kita. Aš nesu kapitonas Lietuva iš esmės. Aš esu jo vėliava, aš esu jo veidas, nežinau, ambasadorius, atstovas, dar kažkas tai. Bet pagrindinė idėja man paskui susidėliojo labai paprastai ir normaliai, kad, reiškia, ir šūkis kapitono Lietuvos yra... Kapitonas yra kiekviename, drįsk leisti jam veikti. Reiškia, kapitonai, va, čia mes sėdim trysia dabar šitam kambarį, čia yra trys kapitonai, kurie kiekvieno žmogaus viduje jis egzistuoja ir kad suvokti, ką aš noriu pasakyti, nu, va, aš turiu tokią tikrą istoriją. Pirmas kartas, kai aš panaudojau tą savoką, aš pirmą kartą gyvenime, kai bėgau 10 km, nu, kaip sakant, bėgikam yra juokinga, nebėgikam tai yra nesąmonė, nu, ta prasme, labai sunku, aš buvau nebėgikas ir aš, jo, nusižudimas. Tai aš nu, paskui įdėjau tokį, reiškia, postą, kad va, aš bėgau ir 7 km aš pasidaviau. Aš pavargau, aš uždusau, man sumedėjo kojos, aš sustojau, sulūžau, reiškia, pasidaviau, numojau ranką ir pasakiau, kad nebegaliu. Bet kapitonas manyje dabėgo iki finišo, reiškia, jisai paėmė ir dabėgo. Nes kiekviename mūsų gyvena tas motivatorius, nežinau, tas superherojus, kuris gali viską padaryti, jeigu leisim jam veikti, taip. Reiškia, jeigu sugebėsim perjungti ir visą tai, kas yra mūsų pergalės, jos būna atneštos jo. Gali kiekvienas traktuoti kaip nori, bet tiesiog taip. Tai yra įdomesnis būdas, reiškia, tai yra tam tikras žaidimas. Dar kapitonas Lietuva, jis, nu, vėlgi, aš labai plačiai tą gyvenimą matau ir man trūksta tų įdomumų, tai kalbant apie motociklą, kodėl. Vasario 16, kovo 11 yra fainos šventės, mes turim minėjimus, mes turim vėliavas, mes turim eitinės, ten reiškia žmonių visokiausių su vėliavom, ten, tai turim aišku ir eitinės, dėl kurių paskui daug kalbų būna, bet paskui turim ir kitokio eitinių, ten vienas žodžiu, eitinės pas mus, kas tik tai nori. Reiškia, pramogos visą vyksta ir vėl aš klausiu savęs, svarai, o ką tu, kaip va tu, ką tu gali padaryti, kad tavo mieste būtų daugiau šventės tom dienom? Ašgi turiu kapitono kostiumą, aš turiu šalmą, turiu skydą, aš galiu pasimti, pavyzdžiui, motociklą ir važinėti po miestą tiesiog, daryti show force vadinamai. Reiškia, tiesiog teikti žmonėms šypsenas ir džiaugsmą, nes žmonėm patinka. Tu lietai važiuoji, jie tau mojuoja, tu jiem mojuoji, tu ten atiduodi pagarbą. Net ir tiem žmonėm, kuriem nieks turbūt gyvenime pagarbos netiduoda. Buvo toks nutikimas, kai šalia taksi sustojau, prie raudonos stoviu. Nu, būna tokių žmonių, vat matai, kad visą gyvenimą jisai toks neperpildytas pasitikėjimu savim ir gerų. Ja. Nu, toks užspaustas žmogelis, žinai. Jam atiduoti, jam netašo, jis ten išsitraukia telefoną, jam netašo, bėga jisai. Ta prasme, o, geras. Ir, aišku, visa kita. Tai yra tiesiog nuotaikos kūrimas, emocijos kūrimas, kad reiškia ir vaikai, ir suaugę dar kažkas, jie prisimena tokius dalykus. Tu sustoji, duodi skydą, duodi šalmą, fotografuojasi su manim ten, su tais daiktais, su bet kuo, visa kita. Tai tiesiog daugiau šventės. Ir tai irgi yra kapitono paskirtis. Bet kalbant apie šventę, tai lygiai taip pat už visą tavo tą gerumą, tu nori padėkoti mūsų pirmas rėmėjas Smoke Dudes, kuris yra, turi šiaip tau labai daug dovanų, tai aš dabar einu jas atnešti. Tai, čia apdovanojimo ceremonija? Jo, tai nesigavo pirmas dublis, bet emocija gal to pati dar liko. Tai Smoke Dudes tau dovanoja šitą grill, Pro Flame grillių. Dovanoja šitą nerealų rinkinį, kuris yra kastomizuotas būtent svarui. Su ačiū svarui. Jo, matau čia. Ir
kom yra gerai Smoke Dudes, kad jie tau gali padaryti viską personalizuotai. Jie su lazeriais padarys, išgraviruos tau dėžutės, padarys viską. Jie turi daugiau rinkinių, kur yra visi įrankiai, sudėtos mentelės ir toliau. Odinis toksai, tas apron vadinamas, net nežinau. Nu, nežinau, prijuostė turbūt. Jo, prijuostė, kur, ta prasme, kur kai tu kepi lauke ar kažkur. Plus šitas yra galėti su savo Range Roveriu, galėsi laisvai vežiuotis, kur tau reikia. Land Cruiser. Land Cruiser, bet. Jeigu parodant, tai ta prasme, žiūrovams, kaip... Opa, ir ten šoviniai, ne, granatos čia apsidėtos. Visokių prieskonių, viską, ko tik vis reikia. Tai jeigu tik reikės, viskas Smoke Dudes turi savo puslapyje, savo Instagram'e galite pažiūrėti. Jei, tada galite dirbti su daliais, jie gali dirbti su daliais, sakymą, suvinėti dalykus, iš su lazeriu padaryti ir viską, ką tik tais jums reikės, jums tikrai padės. Tai jie tiesiog norėjo labai padėkoti už visą savo norystę. Tai aš labai noriu padėkoti ir jiem, ir jum, ta prasme, nu, nesitikėjau tokių dalykų dabar, tai reikės dabar jau nebeteks man, aš tai buvau smagiai įpratęs, reiškia, duona, dešra ir valgai, o dabar jau reikės tai visą tai daryti. Prieš kas... Šiaip, man atrodo, čia tiek daug vietos jame galima jį naudoti kaip seifą. Taip, kaip jis atrodo galima, ir sveria. Jo, jokauju, aišku. Nu, labai, labai ačiū. Labai. Tai Smoke Dudes, ačiū jums, kad padovanojo atsvarui. Svaras irgi labai. Ačiū ir sakau, labai, labai. Da, šiaip jis ašo nubraukė, bet mes kadangi pirmas... Bet gerai, kai tie skideliai, ne? Atsimato, jo, nutėka taip skideliu, žinai. Jo, tai va. Gerai, tada tuoj pasidėsim su šituos. Tai grįžtam po pro-flame emocijų. Nu, kaip sakant, po apdovanojimų, po visko. Dabar jau prie... Kaip sakoma, nėra gero darbo, kuris nebūtų, už kurį nebūtų padėkoti. Tikrai taip. Ir, ne, ir aišku, labai smagu, džiugu, dar kartą dėkui už dovanas, bet visą laiką geri darbai didžiausia turbūt sukelia, tai yra... atsiminimai, nuotykiai ir reiškia tą emociją, kurią tu išsineši ir ta prasmė, kodėl tu tai darai ir suvoki, kad tavo darbas jis buvo reikalingas, taip. Tikrai, kad tu ten, nu, reiškia, net jeigu to kažkas tai gerai iki galo neįvertins, tu pats puikiai suvoki, kodėl tu tai padarėjai ir tai yra didžiausias, reiškia, didžiausias atlyginimas, kurį tu gauni už savanorystės. Taip, tai mes čia, kadangi šitas mūsų podcastas yra kovo 11-osios proga, tai pakalbėsime biškį labiau apie karinius filmus ir apie patriotiškumą ir to pačiu apie propagandą. Ne, tai jeigu pradedame nuo propagandos, kadangi, sakyt, daug filmų ir serialų nežiūriu, bet ar tenka susidurti su propaganda kine? Kas iš vis yra propaganda tavo supratimu? Propaganda tai yra, reiškia, paprastai tariant, reiškia, tai yra vieno ar kito požiūrio propagavimas. Tai yra reklama, pasakykim taip. Tai yra paprastai žodžiais tariant, tai yra reklama, taip. Kurioje reklamuojami, nežinau, tėvinės meilė, arba kažkieno neapykanta, taip. Arba dar kažkas, tai arba iškreipiami faktai, arba jie kaip tik iškapsami ir parodomi, dar kažkokie tai dalykai. Tai yra šiandieninėme pasaulyje, manau, kad tai yra neatsiejama visuomenės dalis. Ir turbūt net ne šiandieninėme propagandos šaknis, jo, jeigu pradėtume kapstyti, turbūt ten iki Romos imperijos dasikapstytume, o galbūt ir dar seniau. Taip. Tai va tas dalykas yra, kad dabar realiai propaganda yra bandoma įteikti savo savotiškas idėjas. Ten, tarkim, kad ko labai, tarkim, nemėgstam, ar kažkokios, kad mažumos yra labiau dabar akcentuojamos kaip stiprus arba ir taip toliau. Ir tai yra vis padaroma. Bet, pavyzdžiui, jeigu istorijos kontekstu žiūrint, pavyzdžiui, kai buvo antro pasaulinio karo laiko, tai pasirodydavo visą laiką, ten propaganda būdavo, tarkim, ar filmuose, tarkim, kad, tarkim, Vokietija tai labai stipriai būdavo, ar Rusija labai gera. Ir tiesiog tas tęsiasi iki šaltojo karo, kai kuri galingesnė valstybė ir iki dabartinių laikų. Kur dabar korona, tai čia išgalvotas dalykas yra, kinai sukūrė koroną, 5G čia visus mumis bando valdyti, Bilas Gates mums ten čipus deda ir vis labiau tų konspiracijų teorijų, na, va savotiška ir propaganda, kuri yra akcentuojama tarp mūsų žiūrimų dalykų. Ten, tarkim, vaikams, kas nors yra rodoma, tiesiog tu net nepastebėsi kartais, kaip yra. Taip, bet galbūt nereikia demonizuoti propagandos. Čia mes žodį tokį baisų pasirinkom, propagandą, taip, ne? Bet taip, yra kažkokių tai dalykų reklama. Tai, kaip sakant, tai viskas yra rodoma. Jeigu mylėt savo šalį, tai
Reiškia, mylėti savo šalį yra vadinama propaganda, nekesti kito, kitokio yra vadinama propaganda. Tai kai mes, man kartais truputėlį nelabai patinka, nes kai mes patraukiam po vienu žodžiu visą pasaulį, tai tada mes prarandam ir to žodžio prasme ir galų galia mes juo gazdinam visą kitą. Kitas išgirsta propagandą, tai o čia kažkas blogai, po propagandą tai blogai. Nėra blogai, kai kažkas tai sako, kad tu gimėjai šitoj šaly, tu čia augai, čia tavo šaknis, tavo istorija, tavo pasididžiavimas. Tu kuri tą šalį, tu įdedi moki mokesčius, tu augini vaikus, tu reiškia viską darai, kad šita šalis klestėtų. Tai ta žmogus tau sako propagandą, bet ar tai yra blogai, ką jis sako, tai yra teisinga, taip ir turi būti. Ir taip laikosi visos šalis, nes žmogus tokia socialinė būtybė, kad kuria savo vidinius sociumus, kurios vadinasi valstybės, taip. Ten paskui dar mažesnės, ten iki vieneto. Tai reiškia, ta propaganda tokia sudemonizuota galbūt yra. Iš esmės gal reikia paprasčiau, o galbūt dar paprasčiau, gal nereikia žiūrėti ir vartoti propagandos. Gal reikia apie, žinot, apie propagandą. Gerai. Kažkada mes su draugais buvom sugalvoję kurti socialinę reklamą. Reiškia, dar vieną savanorystę. Prisižiūrėjo komercinių reklamų gausos, visą kitą galvojom, kokia yra atsvara. Nu gerai, ten, reiškia, stotelėse kas nuo karto ten mums uždeda plakatus kažkokius socialinius, bet jos yra mažai, nes nėra neapmokama ir netokiais pinigais apmokama. Tai mes kaip gatvės menininkai buvom nusprendę, kad gatvėse ieškojom būdų legaliai, reiškia, gatvėse daryti socialinę reklamą. Ir pirma ir vienintelė idėja, kurią mums pavyko padaryti legaliai, ta reklama buvo prie netoli savivaldybės, ant tokios sienos buvo padaryta, kad kiekvienas policininkas turi vardą. Tai visi ten irgi pradžioje, čia palačiai apie policiją ar kas. Ne, čia yra būtent apie tai, apie ką mes dabar šnekam, reiškia. Mes esam pilni nuostatų viduje, kad visi Seimo nariai tokie, visi policininkai tokie, visi daktarai tokie, visi jauni narkomanai, žinai, visi, ta prasme, mes pilni, bet taip nėra, taip niekada nebuvo netgi, kad kiekvienas policininkas turi vardą. Jeigu tu nori sužinoti, kaip yra konkrečioji situacija, reiškia, kaip yra, tai tu turi nagrinėti kiekvieną konkrečią situaciją, nes vienas jaunas gali būti toks, kitas kitoks, trečias pėdo, yra puikių policininkų dirbančių savo darbą, yra tų, kurie blogai atlieka savo darbą, taip pat liečia visų profesijų ir krypčių žmonės, kaip bebūtų. Kiekvienas turi vardą, tai yra ta metafora, kad tiesiog kalbėk apie konkretų atvejį, jeigu nori sužinoti, kokia yra teisybė. Tai ta propaganda, jeigu kalbama globaliai, jinai okei, ne visada. Bet tai čia ta propaganda yra realiai iškriptos moralinės normos, kur mes tarkim savotiškai galvojam, kas mums yra. Bet po žodžių propaganda mes patraukiam ir neiškreiptas moralinės normas. Taip, bet tas pats yra, kaip pavyzdžiui, žmonės sako, kad ten, oi, aš dabar labai gal esi pastebėjęs, kur dabar labai daug būna Facebook'e video taip toliau, kur aš gyvenu laisvoje Lietuvoje. Tai dabar, kad aš gyvenu laisvoje Lietuvoje, aš galiu daryti, ką noriu, nes esu laisvas. Nu ne, yra tam tikri statymai, kur tu turi sekti, yra taisyklės, kur tu turi sekti. Jo, bet tai yra daugiau, vėlgi labai gerai. Tai jeigu mes globaliai kalbėsim, tai yra tai, bet jeigu kalbam apie vatimi tą konkretų žmogų, kuris taip sako, išneki ir jam sakai, tai kad tu šneki, tai rodo, kad tu esi neišprusęs, neišmanas apskritai, kur tu randiesi, nes laisva Lietuva, reiškia, ta tavo laisvė veikti, daryti, tai yra, jinai visų pirma turi nekirsti kitų laisvių. Ir tai yra, reiškia, reglamentuota įstatymais, yra tam tikri dalykai, yra begalės visokiausių socialinių instrumentų sukurta, kurie reguliuoja šitą tavo laisvės mechanizmą, bet tu gali išvažiuoti į užsienį, mokytis, kurti, sakyti, ką galvoji, dar kažką, tai ko negali daryti žmonės, reiškia, Baltarusijoje, sakykime, ne, ko negali daryti žmonės Rusijoje, ko negali daryti dar begalį šalių žmonės, kurių už kiekvieną tą tokią didžiąją dalį laisvių, kurių jie pabandytų daryti, jiems iš karto yra pritaikomos tam tikros vidinės sankcijos. Būtent, bet va čia yra šiaip labai geras pasakymas, kad jeigu tu nori pamatyti, koks yra žmogus, duok jam galios.
Tai va čia yra paprasčiausias dalykas, kai jis pamatai, kur, kai, va, aš turiu laisvės, mes dabar jau galim daryti, ką norim, mes dabar jau galim nebesiskaityti, taip toliau, kas man ką pasakys. Bet labai gerą temą palietė, iš tikrųjų, aš turiu irgi užsirašęs klausimą, kad ar Lietuvoje tenka susikurti su propaganda? Ir ta propaganda, pavyzdžiui, filmuose lietuviškose būna dažniausiai, kad valdžia viską vagia, mes, tarkim, bandom viską apsukti, ten kažkokias varkės visą tai sukti, taip toliau. Visur mes bandom prasisukti, tarkim, yra romantiniai filmai, ne? Vadinasi, vieną tokį žiūrėjau, nenoriu sakyti pavadinimo, bet žodžiu yra ten romantinis filmas ir yra vienas veikėjas, kuris ten žodžiu, jisai nori su viena mergina būti vien todėl, kad jinai yra graži, gerai išprusius ir tam, kad jinai gerai atrodo prie jo, nes jisai nori į Seimą eiti, jisai nori, kad jam būtų užnugaris. Mes visur atrodo, pas mūsų filmuose akcentuojamas tas dalykas, kad... Mūsų filmuose akcentuojami pigus dalykai, ta prasme. Taip, kad valdžia. Bet iš kitos pusės aš nelabai mėgstu, kai buvo per daug gilinamas į vidinius pasaulius, ten, nežinau, į savo ten išgyvenimus. Tie filmai neblogi, bet jų yra per daug Lietuvoje. Tu visą laiką režisieriai kažkaip nori ten ir prarandam veiksmą. Aš manau, kad mes per daug filmų statom, žiūrėdami, nežinau, į rusiškas franšizės, yeah. kur, ta prasme, kažkoks tai bandito gyvenimas arba dar kažkas tai. Kiekvienas žmogus, kuris dirba tokį darbą, jis turi, okei, aš sutinku, čia susiklešina du dalykai. Aš laisvas, darau, ką noriu. Viskas teisingai. Tu laisvas, tu dary, ką nori. Bet jeigu aš būčiau režisierius, tai aš kreipčiau dar truputėlį į visą tai, kad užduočiau savo klausimą, tai, ką aš dabar darau, kas iš to, kokius dalykus aš, reiškia, dabar reklamuoju, kur, nes viskas yra propaganda, Kapitonas Lietuva yra propaganda, žinai, aš esu propaganda su savo veiklom. Kapitonas Amerika buvo sukurtas kaip propaganda. Taip, taip, tai Kapitonas Lietuva irgi tam tikras, nes kad Kapitonas yra tavyje, manyje, visa kita, tai irgi yra propaganda, motivacija yra propaganda, pradėk nuo savęs, yra propaganda. Taip. Ir, nu, bet jeigu taip, kraštutinumus, realiai. Nu, tai, jo, bet mes kalbam... Gilinam, tai, kad mūsų filmai yra tokie, nežinau, jie dažniausiai, dažniausiai, reiškia, tie didėjai, kiek aš matau, nu, tie populiariausiai, jie, aišku, siekia tiesiog komercinės sėkmės. Taip. Žiūri paprastą, reiškia, vidutinį vartotojo mentalitetą, iš ko jisai juokiasi. Man ne juokingos lietuviškos komedijos, kažkodėl tai. Nežinau, būna vietų, kur šypteli, ta prasme, būna tokių gerų prikoliukų, kai suvedi su realiais įvykiais, su kuriuose tu buvai visa kita. Bet pati idėja, nu, nežinau, toks, nu, mes nesam tokie kvaili, kaip kartais rodom vieni kitos. Tos hiperbolizacijos visos, jos, aišku, galbūt jų tiesiog per daug. Jie būtų juokingi ir įdomus, jeigu jų nebūtų tiek daug, bet jie visi vienodi. Jų daug ir jie vienodi. Dėl to atsiranda, reiškia, atsiranda vėlyvis su trešu. Jis iš automatiškai irgi jis hiperbolizuoja, ten taip. Per daug kraujo, per daug tos, irgi viskas ne taip, bet jis kitoks. Ir mes jį žiūrim, nes jis kitoks. Lygiai, aš jokiais būdais ne prieš, kad būtų ten visos tos muilo operos, kurios yra. Jos reikalingos, kaip reikalingi visi dalykai, nes žmonės skirtingi, jie vieni nori klausytis pop muzikos, kiti nori klausyti metalo. Ir visi turi gauti savo. Bet turi būti ir pop muzika, ir metalas, kad jis galėtų pasirinkti. O dabar mūsų kine, reiškia, mes nelabai turim ką. Pas mus nėra, pavyzdžiui, aš norėčiau to tokio herojiško kino, man labai norėtųsi, čia daug metų atgal buvo kalba ėjo apie Geležies amžių, ar kaip vadinosi toks filmas, kas pastatyti filmą apie Vytautą Didįjį, žinai, ja, kur ten Žalgirio mūšį, visa kita, ir tas filmas, man visą laiką, aš sakytų, nu ir dabar sakau, hebra, pažiūrėkite tiesiog Holivudą, jeigu tas filmas bus apie tai, kaip Vytautas Didysis vaikšto po menį ir pusę filmo, reiškia, išgyvena savo vidinę dramą, eiti į Žalgirio mūšį, neiti, kas čia dabar sulėti, nereikia tokio filmo, ne, mums reikia filmo tokio, kur būtų stiprus didvyriai vyrai, gerai atmojuotų kardu, padarytų savo darbą ir, reiškia, ir suaugę, ir vaikai pamatė tą filmą, išeitų, ir sakytų, taip viduj lieka, žinai, geras, aš irgi norėčiau būti, va ta prasme, aš čia mano šaknis, taip. Čia mano šaknis, va čia hebra, ta, kaip narsioji širdis, taip. Su Melu Gibsonu padarė škotai, yra mažytė tauta, niekam nežinoma, ir niekam buvo nežinoma pasaulyje, ta prasme, ne Europoje, padarė narsiją širdį,
Viskas, visas pasaulis sužinojo, kad šie škotai yra žiauriai kieti bičai, žinai. Taip, ten nesvarbu, kaip viskas dabar, ar dar kažkokios būna situacijos, bet visi žino, a, škotai, tai tie, kur nusioja širdis, jo, dar ir pažvengia, dar gerai parodo ten, kur nusimauno kelnę savo, dar kažkas. Nu, ten juokingų visokių dalykų, visą tai galima daryti, bet yra, reikia herojiško kino. Jis netgi, nu, tas mūsų lietuvių noras, kad visada blogai baigtųsi filmai. Kodėl jis turi blogai baigtis? Jis nebūtinai turi blogai baigtis. Ir netgi, jeigu kalbant apie blogo, reiškia, mūsų tie blogi pabaigos blogos, jos tokios depresyvios, jos tokios nusiverkė, nusigraudena, kažkokie nusilpsta, tokie jie visiškai neherojiški, tie herojai pasidaro visą kitą. Paimkim Holivudą, paimkim filmą Gladiatorius, paskutinis samurajus. Yeah. Jeigu teko matyti, reiškia, tai irgi pagrindinis personažas, reiškia, tas jau samurajus, ne? Yeah. Jisai gižūsta, jisai visą, bet ta prasme, kaip visą tai vyksta, taip, pateikta. Reiškia, visi, manau, kad norėtų būti kaip jisai. Ir visi norėtų galbūt net pasielgti kaip jisai. Ir jeigu mir, tai mir taip kaip jisai. Nes tu išėjai iš filmų, kad čia tipo kietas bičas, čia va taip viskas. Kad įprasminti tą mirtį, žinai, kad įprasminimas kažkur būtų. Sako, kad nėra pinigų, kaip visą laiką visi, kad pastatyti tokį filmą. Bet aš kartais man atrodo, kad galbūt... Žinai, aš neturėjau kažkada tokių minčių. Aš menikas, aš niekada nebūnu turtingas, žinai. Taip. Ta prasme, aš išbarstau gyvenimą ne pinigų rinkimui dažniausiai. Taip. Bet kartais man ateina tokia mintis į galvą. Gal reikia kada nors užsidaryt, užsislėpt, reiškia, viską savo gyvenime užraukt, paskirt, nežinau, 5 metus juodo darbo pinigų uždirbimui, ir kad pastatytą filmą, žinai, nežinau, kiek ten reikia, nežinau, kiek milijonų reikia, bet reiškia, kad vat, surinkt tą sumą kažkaip tai, ir kad būtų pastatytas tas filmas, žinai, ir kad būtų ten tą režisierių pasamdytų. Jeigu šnekant apie pastatymus, tai mes taip tik kalbėjom, kad tu, tau kūrybai reikia pagalbos biškį, taip? Kūrybai. Kada su kūrybai turiu minį, kad padėti finansiškai, kad galėtum kurti? Ai, ne, tai pati kūrybai, jinai finansiškai kūrėjų pinigų, kad kurti nereikia. Kūrėjų reikia proto, kad kurti. Yra viskas. Bet aplink kūrėją visą laiką gyvenime egzistuoja dar, nu, ta prasme, būtis elementarioji. Kūrėjas, jeigu nevalgi savaitę laiko, tai jo kūryba pasibaigs su jo mirties iš bado, reiškia data. Tai Kaip teisybė, kurie jie, gal, nu, bent jau, nežinau, mano rate daug, jie didelių pretenzijų gyvenimui nekelia, jiem nereikia kažkokių išskirtinių sąlygų, man, pavyzdžiui, aš tikrai nesvajojau apie pilį kažkur tai, ta prasme, ką man 1000 kvadratų, tai ką aš jais darysiu, vat kitiems žmonėm reikia, nes jiem buvo, o man nereikia, man reikia labai paprastų dalykų, man reikia tiek, kiek reikia ir reiškia, nes visas gyvenimas yra veiksmas, o ne buvimas dėžiai kažkokioje. Tai tu nori susikurti patroną, žinau, ar jau turi susikūręs? Aš norėčiau, reiškia, čia bičiulių pagalba, ilgą laiką kalbinėtas, ačiū jiem, aš toks biškio žiragis ir žemaitis, tai man kol daina. Jo, aš norėčiau susikurti patroną ir turbūt, kad tai ir įvyks greitų metų. Ir visu tuo, ko aš gyvenu, po truputėlį dalinti su Hebra, labai pragmatiškai, iš tikrųjų, nesimaivant ten apie kažką, tai... Man, ta prasme, reikia užsidirbti. Mm. Elementariai reikia užsidirbti, nes muzikantams šiuo metu darbo daugiau kaip ragas yra, paprastai tariant. Bet, kaip sakant, galima žiūrėti, ko čia visuomenėje reikia ir bandyti lankstytis ir maivytis čia nežinau, TikTokus filmuot, kažkokius kitus dalykus, pagarba tiem, kas tai daro, tiesiog tai ne mano. Tai aš to daryti nenoriu. Aš manau, kad mano gyvenime ir mano, reiškia, nuotykiuose yra pakankamai tokių, mano akim žiūrint, vertingesnių dalykus, kuriais aš galiu, prasmingesnių ir visą tai, apie ką mes kalbam, apie įvairias savanorystės, apie veiklas, apie mano rankdarbių, reiškia, gyvenimą, apie Kapitono Lietuvos, kažkokią plėtrą ir kaip jisai veikia, kaip tai atrodo, apie įdomius žmonės, kurie supa mane gyvenime, visą tai aš galiu pasidalinti su Hebra. Ir tai yra šiuo laikiniam normaliam pasauliu, tai yra normali praktika. Taip. Ir toks savotiškas, nu, kaip ir darbelis, žinai, kurį darai, kaip ir darai savus reikalus, bet dar iš to pačio tu gauni kažkokią tai naudą, kad galėtum ir toliau investuoti į tuos dalykus, kuriuos tu darai. Tai sekit Svarą jo socialiniam Instagram'e, Facebook'e, tik
kai jisai praneštų, kad jisai susikūrė, būkit geri, paremkit, nes tokius žmonės kaip tu reikia remti. Žinai, kaip sakoma, kai tu sakai, kad jeigu neturės ką valgyti kuriejas, jisai numirs, bet tokių kuriejų, kad būtų, kurie įkvėptų kitus, tai čia yra ne vienas, žinai, kur, čia yra toksai ratas, kuris, tu prasme, tu įkvėpi kitą, jisai įkvėps dar kažką, tai tokių reikia vis daugiau žmonių, aš manau. Nu, taip, yra, aš tokia esu patarlės susikūręs, kaip daugelį, reiškia, reperis, aš mėgstu patarlės perdarinėti visokios, ten, pavyzdžiui, kaip kavos menai, žinai, dar kas nors, tai aš turiu tokį, yra žmonės, kurie įkvėpia, yra žmonės, kurie iškvėpia. Ir jie tarpusavį kariauja visą laiką. Bet jeigu kalbant apie šiaip gerą laiką ir laisvalaikį, tai propaganda kartais būna ir kitaip galima, kaip sakė, kad varsime, mes labai sureikšinam to žodį propaganda, taip. Tai pavyzdžiui, yra toks žodis kaip geras laikas irgi, taip. O gerą laiką mums suteikia gerą dovaną. Tai taip tik, jie irgi turi tau dovanų. Tai visi šiaip nori tau padėkoti. Ir... Man patinka jūsų laida, čia jūs ateikia tam, kad gauti gerų dovanų. Taip, gera dovana, tau dovanoja šitą rinkinį, kuriame tu galėsi rinkti, ką nori veikti, o čia taip tik jie nori parodyti, kad ką tu gali daryti pas juos. Tai jeigu, pavyzdžiui, kas nors, tu esi važiavęs, pavyzdžiui, tokiu hammeriu, tarkim, po visokias vietas? Po visokias vietas ne, nes savo neturėjau, o aš esu... Bet buvo karinis toksai, ne? Jo, aš esu važiavęs gameriu, bet aš esu iš tų bičių, reiškia, kurie stengiasi, nežinau, labai keistas, bet aš stengiuosi nevairuoti svetimų automobilių, nežinau, aš nebijau sudaužyti dar kažkoks, bet man toks vat yra, kad, nu, jeigu reikia, taip, jokių problemų. Bet tai čia tai pramoga, čia visai kitas dalykas. Čia geras laikas yra. Tai, tai jeigu kas nors, pavyzdžiui, tarkim, tu vis tiek daugiau gal kariuomenės esi matęs, prasme, kaip ten kas, tai, pavyzdžiui, kas nors nori pamatyti, kaip važinėti hammeriu, koks jausmas, arba yra taip tik naktinis šaudimas ginklų iššūkis, kuris, jeigu žinai, tai esi tik šitam buvęs. Be, nu, nebuvęs, aš tiesiog tai darau karts nuo karto savo gyvenime. Galit pabandyti, įdomi patirtis tikrai, kad suprasit, kad yra, tai, ką rodo filmuose, nėra taip paprastai atliekama kaip... Jo, būtent, tai tik yra karinis autoparkas tanko drome, kad, pavyzdžiui, irgi tam tu gali tankę pasivažinėti. Tai va, lygiai taip pat yra tokių visų pramogų, jeigu tik norit, gera dovana gali jums padėti. Tai jeigu norite susirinkti savo draugams, ar dovanoms, arba šiaip pramogoms, tai tikrai prašom, o gera dovana tau lygiai taip pat, dėkoju už tai savanorystę, kad kai turėsi laiko, biškį pasilepi kirstu. Ačiū geriems žmonėms už geras dovanas. Kaip sakoma. Jeigu grįžtant tik apie karinės, kaip sakai, kad nėra taip viskas, kaip sako, kad kare pačiam. Kalbant apie tankus visus taip turiu, tu vis tiek esi labiau darytas negu žiūrėtojas, mes jau tai esam aptarę, bet tu turbūt esi matęs tokius serialus, tarkim tokius serialus kaip Band of Brothers. Jo, mačiau. Tai tik yra kūrimas dabar antra dalis to Band of Brothers, ten toks kaip tesinys savo. Įdomu, iš tikrųjų Band of Brothers turbūt mato visi žmonės, kurie susiję su karyba, tokį militarizmų, sakykim, taip. Reiškia, tai yra vienas, nu bent jau mano gyvenime tai buvo tas pradinis žingsnis į visą tai iš televizijos ekrano. Paskui, aišku, išaugo iki to, kad dabar aš tiesiog žiūriu, reiškia, Seals Team. Yeah. Yra toks serialas, tai vat jisai dabar yra, tai ką aš žiūriu, bet jis išaugo tas domėjimasis nuo Band of Brothers. Yeah. Bet, pavyzdžiui, gal turbūt jisai, gal matos Saving Private Ryan, Full Metal Jacket, taip, Apocalypse taip, Now. Taip, nu, tai čia klasikinis, čia kiekvienas žmogus, kuris su karyba užsiema, nežinau, kad... Nebūtinai, bet kaip taisyklė beveik visi visą bet, tai matė. Bet, vis tiek, jose parodo vieną labai stiprų dalyką, kad nu, beveik visi amerikiečiai yra, kad jie turi stiprią kariuomenę, patriotizmą. Ar Lietuva turi stiprią kariuomenę? Nes mes taip tik šiandien su operatoriam diskutavom ryte apie kariuomenę, ryte toliau, taip. Kur apie šauktinius ir taip toliau. Bijot, kad išėjai pakviesi? Kai kas bijo, jo. Ir mes kalbėjom apie naudą to, taip toliau jo, diskutavom. Tai... Ir tiesiog, ar Lietuva turi kariuomenę ir ar jinai stipri yra. Tai reiškia stipri ar nestipri, tai galbūt aš nesu tas žmogus, kuris vertintų ir vėlgi tai priklauso nuo kampo, kuriuo mes vertiname. Lietuva turi kariuomenę, tai yra jau labai svarbu. Lietuva galų gale turi kariuomenę kitokią, negu jinai buvo sovietmečių, reiškia, jinai reformavosi. Klausykis, Jakubai, čia taip tik tau yra labiau. Taip, Jakubai. Jinai nuo to laiko, kai 14 metais Rusija užpuolė Ukrainą ir mes supratom, kad grėsmė yra reali, mum patiem, jinai labai stipriai keičiasi, vis dar tame procese, ir tas procesas, aišku, vyks toliau. Bet šiaip jinai yra šiuolaikiška kariuomenė. Čia aš savo, reiškia, subjektyvę nuomonę.
Žiūrėkit, man labai, nežinau, siutina mane seniai visokie, kur pasakoja, žinai, sovietmečių armijos, reiškia, pavyzdžiais jo. Apie kariuomenį, žinai. Tai ten, kur dėdavšina, kur ten muždavo, kur ten vykdavo nu, nesąmonės ir kur realiai tave žalodavo 2 metus, o paskui, reiškia, tu grįždavai kažkodėl pavadintas vyru, žinai, kad tas vyriškumas, tai reiškia, gerai gavai snukį, paskui gerai davėjai snukį, kai atėjo dembelis, ane? Ir tada čia viskas, ir tada tu esi kietas. Kietas yra bičias tada, kai jis yra gerai paruoštas, reiškia, fiziškai, žiniomis, dar kažko tai įsigauna įgūdžius. Kariuomenė šiuo metu ypač šauktinio, nes yra šauktinis, yra profesionalios reiškia, tarnybos karys. Tai šauktinis mano akim, taip žvelgiant jau su mano patirtimi ir visu kitu, tai yra tokia gera stovykla, karinė gera stovykla. Žiūrėkit, jums galima fotografuotis, ane, darosi hebra selfius, darosi namo būna dažnai iškeliaujama švenčių proga, dar visokiausi dalykai. Žmonės, jie yra gerai aprūpinti, šiltai miega, reiškia visą kitą taip, kad reikia atlikti fizo, kad reikia grūdintis, kad reikia atlikti užduotis, kartais toliai eiti, biški pašalti, biški kažkokį, bet tai yra kariuomenė. Mes esam tai sąlygų, tai, jo, tai kad tu išeini iš komforto zonos, tai yra normalu, tai tam ir yra kariuomenė. Taip. Šiaip komforto zona skirta mūsų užmušti, žinai, ir padaryti niekom. O realiai po tų 9 mėnesių išmoksti kloti slovą, nežinau, Jakubai, ar tau teko oi. Tai jokauju, bet išmoksti tai daryti ir tai yra pliusas. Apskritai, tu tą prasme grįžti. Tu surašyk, Jakubai, su... naudą kariuomenės. Jokiais būdais nekvestionuoju, kad dabar, reiškia, tie, kas netarnavo, yra liauliai ir ne. Taip nėra, aš nenoriu to sakyti. Bet tu grįžti toks labiau struktūrizuotas. Taip. Tau, pavyzdžiui, būt tvarkingam pasidaro normalu ir tau nereikia to daryti per jėgą, kaip dabar, va, dėl to, kad liepia ir taip. Dėl to, kad kažką tai. Taip. Tai yra normalu ir tau pačiam tai patinka daryti, tau pačia, tau ta prasme. Bet šiaip labai daugumą, aš pažįstamų draugų, kurie yra išėję, tarkim, pakvietę, bet jie nėra su piktom emocijom, negrįžta niekas realiai. Jie grįžta tik, kad plevo mane užgrūdino, mane išmokė taisyklių ir jie visi tiesiog net patenkinti grįžti iš to viso. Taip, jie realiai tapo stipresni, tiek taip. Fiziškai, tiek dvasiškai. O kai stipresnis ir fiziškai ir dvasiškai, taip kaip sakant, tu ir merginom gali, o merginos reiškia vaikinam ten visą kitą, tokie labiau imponuojantis pasidaro. Yra daug visokiausių dalykų, o realiai tai yra, nu ten, aš jau dabar nesigilinsiu, nežinau kokius plius ten duoda. Ten, man atrodo, net ir kažkiek tai pinigų yra, ir taip. Ten pliusai stojant, ir dar kažkai, nu tai, nu, hebra, 9 mėnesiai, va tokios, reiškia, stovyklos, pavadinkim, jeigu man dabar būtų 18 metų, nes mano, reiškia, asmeniniai patirtyje dėja pasirinkti, aš turėjau tik tai sovietų armiją, kurioje aš tikrai nenorėjau tarnauti, o paskui atėjo tas laikmetis, kai Lietuvos kariuomenė tokia išgyveno savo nuopolį, nes įsubirėjus Sovietų Sąjungai jos tiesiog nelabai reikėjo, nes niekas čia, visi čia sugriuvo aplinkui ir kapstėsi. Tai va, tai aš rinkausi tiesiog kitokį gyvenimo būdą, bet jeigu dabar būčiau jaunas žmogus, aš išeičiau turbūt šauktiniu savo norų, ta prasme, išeičiau, grinai pasisem patirties, pasisem tų visų dalykų, nemeluosiu, man jie tiesiog įdomus yra, bet nu, aš manau, kad tai yra labai gera treniruotė. Nu, aš šiaip gyvenime, kai reikia, nežinau, yra kažkoks dalykas ir aš matau, kad turėsiu su jo sąsąją, aš jo nepažįstu, nežinau, man atrodo, kad svarstau, ar tikrai man to reikia, dar kažkas, tai aš savo pasakau, kad tai yra pratybos arba kad tai yra atranka. Jeigu, va, ta atranka tai būna dažniausiai, jeigu aš darau ne visai man nepatinkantį dalyką. Šiaip stengiuosi tokių nedaryti, bet būna, kad ne dėl savęs reikia, būna dar kažkokie, arba būna, kad reikia kažką padaryti tam, kad galėtum paskui pereiti į gebėjimą daryti, nu, nežinau, lygintuvų turi, reiškia, aš darau rankdarbius, paišau su aerografu ant drabužių. Žiauriai, man visą tai patinka, trafaretus pjaustyti, bet lygintos drabužius aš negaliu pakęsti, ta prasme, negaliu pernešti, žinai, bet ta prasme, tai nepaida, nes reikia tiesiog pagal dažų tą visą technologiją, reikia jos užkaitinti. Okay. Nekenčiu.
Bėgimas, aš nekenčiu bėgioti, aš jau daug metų bėgioju, aš nekenčiu bėgioti po šiai dienai, man taip tai neduoda jokios relaksacijos, man jokio ten ne, bet aš kiekvienais metais turiu išlaikyti normatyvus ir šiaip, aš, jeigu aš to nedarau, aš esu silpnesnis, esant reikalui, vat, reiškia, savo karybose dar kažkur, tai aš atsiliksiu, kebra turės, reiškia, manim rūpintis, o ne užduotim dar kažkiais dalykais, tai tam aš užsiemu fizinių pasirinkimų, kurio viena iš dalių yra bėgimas, kurio žiauriai nekenčiu, bet aš vis tiek bėgu, nes to reikia. Aš savo pasakau, yra prasmė, kodėl tai darau, tai yra atranka į gebantį žmogų būti ir užsiimti to, kas man patinka, ir negebantį to daryti, ir viskas, man to pakanka. Tai va, tai kariuomenė, jinai yra labai gera, labai geras nuotykis gyvenime. O paskui jau galima rinktis, ar likti joje, ar siekti kitų dalykų. Kariuomenė netgi kaip karjera, kaip darbas, visa kita irgi yra visai geras perspektyvas atverinti vietą ir tiek algų, tiek ir užsiemimų. Bet aišku, jeigu patinka, jeigu ta erdvė. Bet atsiminkim, kad šiuolaikiniam pasaulyje kariuomenė yra labai plati sąvoka. Reiškia, kariuomenėje jau atsiranda ir strateginių visokių planavimo reikalai. Reiškia, tu galbūt tavo kariuomenį darbas bus sėdėti prie kompiuterio ir užsiimti informaciniu karu, o ne po miškus bėgioti, ar ne po pastatus, ir ne po miestus. Taip. Dar kažko tai. Jis yra labai plati sąvoka. Ir beje, ta pati propaganda, jinai jau apie kokią mes šnekam, jinai irgi dažniausiai yra kūriama visose šalyse, ta prasme, karinių struktūrų priežiūra. Taip. Nu, taip yra. Ja. Mes taip tik kalbėjom apie amerikiečių, kad amerikiečiai ten dranka daužo prie krūtinės, ten mums America taip. First ir taip toliau. Ir pavyzdžiui, bet yra toks aspektas, matai filmą tokį American Sniper? Jo, mačiau. Tai pavyzdžiui, tame... Knyga geresnė. Taip. Knyga yra geresnė. Bet, pavyzdžiui, tame filme aspektas yra tas, kad mums rodomas herojus, nors šis žmogus vykdavo karą žudyti ne vien dėl tėvynės, bet dėl savo pomėgio. Nu, ir ne pomėgio. Vėl, mes dabar šnekam apie, jeigu jisai norėtų žudyti vien dėl savo pomėgio, jis greičiausiai pasirinktų kokį nors, nežinau, nusikaltėlio gyvenimą, kuris užsiema medžioklėmis žmonėmis. Bet tu realiai gauni pretekstą. Jo, tu gauni pretekstą, bet atsiminkit, karys negali žudyti be reikalo. Už kiekvieną pataikymą jis turi atsiskaityti. Jis, jeigu jisai padarys klaidą ir kažkas tai, nes yra didžiulė kontrolė, yra begalinė kontrolė kiekvieno tavo šūvio. Ir beje yra, tai ir jo filme neatsimenu, bet filmas yra tik vienas skyrius iš knygos. Taip. Jo gyvenime reiškia begalę kartų po kiekvienos užduoties būdavo sustabdoma, reiškia, veikla ir būdavo daromas tyrimas. Teisingai jis padarė, neteisingai. Taip. Tai galima taip traktuoti, nes yra normalu, kai žmogus myli savo darbą. Taip. Žinai, kai, nežinau, mėgsta savo darbą, ten myli, mėgsta, dar kažkas tai. Bet tai nėra, jokiais būdais nėra tas dalykas, kad va, jisai, o, jam patinka žudyti žmonės, gavo progą, išvažiavo ir pleškina. Kiekvienas pataikymas turi turėti, reiškia, pasiteisinimą. Jeigu tik tai jo nėra, tu labai greit gali atsidurti kalėjime. Tiesiog atsidurti kalėjime už tai, kad, oi, man jis pasirodė įtartinas, paukštą šį padėjau į pavėsį. Ne, tu negali to daryti. Ten yra griežtos taisyklės, kada tu gali atlikti šūvį, kai kyla grėsmė, kai dar kažkas, žmogus turi turėti ginklą rankoje. Nu ir ten da. Tai šitas dalykas yra, ta prasme, griežtai reglamentuotas ir tų žmonių, kurie sako, kad čia vat, žudiko armija eina savo pomėgius tenkint, tai yra tikrai ne taip. Taip jau yra NATO kariuomenė ir kaip bebūtų kartais netgi pasigirsta ir tokių, ta prasme, hebra, apsunkinimas kariaut pasidaro, kai tu negali vieno ar kito daryti. Bet aišku, šitie dalykai iš tikrųjų galioja, reiškia, NATO priešininkų armijos, kur pilnas internetas, pilnas viskas, kad ten jokios nei Ženevos konvencijos, nei dar visokie dalykai jiem negalioja. Taip. Prasme, jie ten, va ten hebra gali važiuoti visi, kas tik nori, ir elgtis kaip nori, ir tai yra, bet tai yra atskiria juos nuo mūsų. Taip, būtent. Bet jeigu kalbant apie patriotiškumą, pavyzdžiui, man tas yra geras dalykas, kad visą laiką
mes daug kažkokių vakarų pasiemam. Daug kažkokių vakarų pasiemam kultūros, meno ir kitų dalykų. Tuo labiau yra ir, pavyzdžiui, yra kaip visokios platformos, kaip Netflix'as, HBO, kur mes galim žiūrėti, bet yra mūsų lietuviškas, kur mes turėtume lygiai taip pat paskatinti. Pavyzdžiui, viena iš jų yra TV3, GO3 platforma. Ir taip noriu pasakyti pliusius jos, kad galimybė žiūrėti skirtingose ekranuose, kas gali žiūrėti, tiek jūs gali, tiek jūsų vaikai žiūrėti gali. Tuomet turinį galima žiūrėti, atsisiųsti galima filmus ir žiūrėti jos offline. Ir tada 30 TV kanalų, originalus, tai kas yra labai gerai, kad pareina originalus turinys. Ir su lietuvišku garsinimu, tuo labiau. Bet kas yra fainai, kad yra lietuviškas įgarsinimas, ko dažniausiai žmonės ieško nelegaliuose puslapiuose, kaip ten būna, nesakysiu kuris, kur perka, kad aš, va, pavyzdžiui, man šitas yra žiūrė nesuvokimą, jie perka nelegaliam puslapiu taškus ir paskui skaito tai, kad kaip, kame blogai, aš kaip perku, aš moku už nelegalų dalyką, bet aš perku, aš viską gerai darau. Bet tai yra dėl paprasto, turbūt reikia užduoti savo, nu, tai yra dėl nežinojimo. Tai jeigu jie nuoširdžiai taip pat mano, kad tai daro, tai ką reiškia? Tai reiškia, jie nežino. Reiškia, kad jie žinotų, tai jūs atliekat. Va dabar šiuo metu atliekat tą gerą darbą, tai šviečiat ir sakot, kokia yra tikra situacija. Jo, taip, bet, tas dalykas... Jiems turbūt nieks nesakė. Aš nežinau, nieks nesakė, bet pavyzdžiui, jeigu jūs žiūrit per tokį vieną puslapį, tai galit geriau žiūrėti per GO3, kur bus legalu, lygiai taip pat mokėsit, bet bus geresnė kokybė, bus lietuviškai ir remsit lietuvius, neremsit vagių, kurie vagia kitų produktus, bet galėsit žiūrėti savo, plus iš ankstinės premjeros filmų taip toliau. Ir, pavyzdžiui, vienas jų dabar naujausias yra, nežinau, esi girdėjęs jų serialas Gaujų karai karveliai, taip tik pasidrodys nuo kovo 5 dienos. Ne, neteko. Ir čia yra pagal tikrą istoriją 90-aisiais, kai buvo biržų kaip mafija, tokia savotiška... Kiekvienas save gerbintis miestas 90-ais metais turėjo ne po vieną gaują. Būtent, bet esame tame, kad jie ten darė, aš pradėjau skaitytis taip toliau, nes kadangi naujas produktas, tai naujas realas, taip kaip mes visą laiką nesvarbu, ar tai būtų amerikiečių ar lietuvių pareklamuoti, tai aš pradėjau skaityti, kad ką jie darė ten iš tikrųjų. Dabar sakai, kaip tu sakai, kad 90-aisiais kiekvieną mafiją ten vieną nušovė vieną vadeivą ir žodžiu, buvo biržuose toks kaip popiežiaus mirimo laidotuvės. Taip prasme, stovėjo kadilakai, stovėjo visokie tamsiai, stovėjo mafijos bosai su savo apsauginiais, su savo sargybiniais, taip toliau. Kai pagalvoji, kad net mūsų maža Lietuva, bet okei, mes grįžtame vėl prie to dalyko, kad, kaip sakom, kad propaganda, kad ten valdžia vagia, taip toliau, bet mes lygiai taip pat nors kaip maži, bet turėjom tų pačių tokių nusikaltelių, visko turėjom realiai, kaip matom. Nu, mes turėjom tą suirutės laikotarpį, kai dar nebuvo valstybė, reiškia valstybė tik kūrėsi ir jinai tik tai auginosi po truputėlį raumenis ir nusikaltėliai turėjo galimybę, nežinau, dalyvauti visose procesuose ir jie buvo sprendžiamoji jėga, tai tokios pačios ir laidotuvės viskas vyko ir Panevėžy, ir Kaune, ir Vilniuje, ir Alytuje, ir visur kur, reiškia, ir bet, nu, kaip sakant, ant ko statosi valstybė, kadangi mes einam į laisvą šalį, į demokratinę šalį, į vakarietiškom vertybėm paremtą šalį, tai natūralu, kad op, tas chaosas apsitvarkė, valstybė sustiprėjo ir buvo patraukti žmonės į antrą planą, tie, kurie tuo metu, reiškia, naudojasi situaciją, kad valstybinės struktūros yra silpnos. Taip, bet, pavyzdžiui, tarkim, kai buvo italų mafija New York'e, kai buvo susikūrus ten tūkstant, kai Luči Luciano, kai, man atrodo, teisingai pasakiau vardą, pavardės, žinau, Luciano, bet esmė tame, kad jisai suprato, kad reikia tvarką, nes netgi visi nusikaltėliai turi supranta, kad tvarka turi būti, jeigu tu nori vykdyti savo dalykus. Tu prasme, tai va tas dalykas, kai vyksta, kad jeigu yra visur tvarka, visur bus, visą laiką turės būti policininkas, visą laiką turės būti nusikaltėlis, kurį policininkas turės gaudyti. Čia yra toksai kaip, kad tiesiog, ne tai, kad turės būti, tiesiog natūralus, čia galim žaisti, ką nori, bet natūralus žmogaus kaip rūšies, reiškia, yra jau prakeiksmas ir palaiminimas, kad mes skirtingi, mes ne robotai, mes visada būsim visokie, ta prasme, ir netgi tas, kuris pats geriausias, jisai kartais darys nesąmonės ir darys klaidas, ir pats blogiausias kartais, reiškia, padės
nelaimė ištiktą žmogų. Reiškia, mes esam stebuklai šiaip. Ir mūsų, ir mūsų ta virtuvė, mūsų tas visas gyvenimas, tai vadinasi, šitas žemės planetoje katilas verdantis, reiškia, jis yra įstabus. Ir bus visada visokių. Ir dėl to, mano atvejais, kadangi atinu kaip serio, galiu pasakyti, tai dėl to man ir yra. Kai aš pradedu gilinti su procesus, kad, o jėzau, ten mafijos, ten kažkas, tai ten ne mafijos, o reiškia tie bičiai, kur gina ir visa kita, aš šitų procesų suvaldyti negaliu. Niekur, nei čia, nei ten, net Lietuvoje, net savo mieste, net savo gatvėje, niekur negaliu. Taip. Viskas, ką aš galiu, tai padaryti pasirinkimą savi. Taip. Tai tiesiog aš nuo to pradedu ir tik tai darau, ir man to užtenka. Ir kiekvienas iš mūsų daro pasirinkimą, kokiu jam būt, kaip reiškia, elgtis ir ką šnekėti, svarbiausia, ką daryti. Ir aš manau, kad mes galėtume, jeigu norėtume tokią diagramą susidėliot apie savo apsisprendimų kiekvienos dienos, minutės, valandos, dar kažko ir matytųsi, ar mūsų gyvenimą, jis niekada nebus ten į rojų, niekada nebus į pragarą, bet matysis, kuris labiau linksta. Taip. Labiau link, tu va, toks biški labiau link šviesos, ar biški labiau link tamsos. Taip. Ir visą laiką jūs įrodinėsit viens kitam savo tiesą. Taip. Ir ant to laikosi progresas, evoliucija, pasaulis, dar kažkas. Tai mes tiesiog gyvenam taip, kaip kokie esam ir kaip norim gyventi. Taip, būtent. Bet aš, kad taip tik, jeigu tie struktūras pasakyti, dar porą plus, norėjau pasakyti, jeigu tris, kad galite išsinuomoti filmus net be prenumeratos. Ir to pačiu galite, svarbiausias dalykas, man atrodo, daugumai žmonių Lietuvoje yra, kad tai gali žiūrėti lietuviškai filmus įgarsinus, tiek serialus, kaip, pavyzdžiui, vaikams Disnėjaus filmukai, kaip būna, taip toliau. Tai labai rekomenduojame jums GO3 turinį ir jie turi taip tik karinių filmų 1917. Kuris čia prieitais metais buvo Oscar'o nominuotas. Ir aš paskutinį klausimą šiai dienai tau užklausiu, Svarai, ko neparodo kariniuose filmuose? Mes visą laiką matom ką? Mes visą laiką matom karą, sprogimus, meilės istoriją, kažko. Jo, mums reikėtų, nežinau, man labiausiai patinka, aišku, man patinka veiksmas, man meilės istorijos karo filmuose, jos gali būti, aš nesu tas, kur neturi būti. Bet, nu, ta prasme, karas dažniausiai nėra toks gražus dalykas, kuriame ten daug tos meilės ir tos meilės istorijos. Reikia žmogus kasdien jaučiantis pavojų ir bet kurią akimirką galintis stoti į mūšį, nelabai jis ten koncentruojasi ir ten atsipalaidavęs ten kažkai. Tai va, jis yra visoks, karo labai nuo filmų priklauso, iš tikrųjų. Vieni filmai labiau atskleidžia, kiti mažiau atskleidžia. Aš nežinau, kokie yra geresni ir kurie ką neatskleidžia. Man patinka filmo karai apie heroizmą. Ta prasme, tu matai gal filmą Dunkirk? Jo, Dunkirk, netgi tas pats reiškia su Bradu Pitu, kur yra... Fury. Jo, Fury. Aišku, ten gali visai žiūrėti, jisai, nu, ta prasme, tu suvoki, kad galbūt gyvenime taip ir nebūtų, kaip jie ten sugebėjo iš visą kitą, bet irgi atskleidžia tam tikrus aspektus, irgi matosi tam tikri dalykai. Nu, ta prasme, tas yra tikrumas. Bet statant filmą, nežinau, ko, dabar gal atsiprašau, kad iškreipiu klausimą, žinai, statant filmą, aš manau, kad kiekvienas kūrėjas turi užduoti savo klausimą, kodėl aš jį darau ir kokio rezultato aš noriu pasiekti. Jeigu aš noriu, kad mano, reiškia, auditorija didžiuotųsi savo šalim, norėtų būti panašus, suvoktų svarbą ir suvoktų, reiškia, tikrąją prasmę ir kokį darbą ir rezultatą pasiekė kažkada padaryti dalykai, kuriuos įvykdė tokie patys žmonės kaip jie, reiškia, bet pakliuvė į situacijas, tai jie turi visą tai parodyti. Ir jeigu rodo vidinį pasaulį, jokia šiega, bet esmė karo ir yra, kad tai nebuvo nuėti pažaisti tenisą aikštelėje kažkur. Žmonės kariavo, aukojo, buvo, kadangi tai yra kinas ir žmonėms yra įdomu, jis turi matyti veiksmą, kaip yra šaudoma, kaip yra žudoma, kaip yra mirštama, taip, kaip yra visa kita, kaip yra laimima, kaip reiškia. Ir kad įdėti į smegenis tų, kad jeigu situacija pasikartotų, tai jūs, hebrytė, būsite tie, kurie kartos, taip, reiškia, tos didvyrių darbus. Ir jūs turit būti pasiruošę tai daryti, ir jūs turit norėti tai daryti, jūs turit lygiai taip pat matyti prasmę. Kaip puikus pavyzdys mūsų partizanai, kurie, reiškia, laisvės kovotojai, taip, kurie turbūt tos vilties daug ir nebuvo, bet jie vis tiek vieninteliai pasaulyje taip ilgai vedė tą nepriklausomybės kovą, kuri galų gale
vis tiek įgavo realų pavidalą. Vis tiek Lietuva tapo laisva. Reiškia, taip. Jų kova nebuvo veltui. Jų dėka mūsų iki galo taip ir neužvaldė. Jeigu mus ir paėmė Sovietų Sąjungą, bet mums čia neprivežė, reiškia, mūsų neįžudė, nu, daug išvežė visą kitą, bet didžioji, reiškia, dalis čia liko, dirbo su savo nuostatom, reiškia, išlaikydama savo vertybės, pogrindyje dar kažką, tai vis ta ruseno, pastoviai palaikoma ta tokia, reiškia, meilė savo tėvinį ir jos istorijai, ir esant progai, bum, jinai pasidarė, iš karto pasinaudojo, ir čiuk, tai yra pirmoji, jeigu žinot, tai yra pirmoji Sovietų Sąjungos Respublika, kuri tapo nepriklausoma. Jo, būtent, kiti lygiai taip pat, nemenkinant jų, jie galėjo lygiai taip pat bandyti tuo metu taip. Kažką tai daryti, bet buvo rizika, galėjo visaip čia baigtis viskas, mes žinom ir Prahos pavasarį, ir Vengrijos įvykius, dar kažkokius, ne, Hebra biškį norėjo, nu, vat, pažiūrėsim, ne, o mes buvom visada tie, kurie, reiškia, frontline, kaip tu sakai, buvo, mes, yra proga, mes darėm, mūsų šalis yra ta, kuri, reiškia, kaip superherojas išėjo į pirmą planą ir padarė tai ir nugalėjo. Ir turi teisę to didžiuotis. Iš tikrųjų, turi teisę. Man kartais, kai yra teigiama žmonių, kad turi būti kuklus, turi viskas tyliai, dar... Ne, tai yra savivertės klausimas. Mūsų savivertė yra labai svarbus dalykas gyvenime, nes jisai inspiruoja visą mūsų gyvenimą, turbūt taip, kaip mes jaučiamės. Tai va tas įsivertinimas ir gebėjimas pasidžiaugti savo pergalėm, jis neturi būti kaip gėda kažkokia ar kažkas. Tai jeigu aš sakysiu, žiūrėk, aš čempionas, tu loseris, tai negerai. Taip. Bet jeigu aš sakysiu, va, aš Hebra, aš laimėjau, viską, bet nieko aš aplinkui nežeminu. Tiesiog žinau, kad kitą kartą varžybose kitas žmogus galbūt laimės. Bet aš turiu teisę pasidžiaugti, nes tai yra mano gyvenimo kokybė. Taip. Aš taip, nu, ta prasme, tai yra kelias į mano asmeninę laimę. Taip. Tai yra normalu. Ir to žmonės neturi bijoti. Neturi būti žmonės visi lygus pastovi ir ten visi ten neturi. Taip. Žmonės turi būti žmonės. Būtent. Tai ką tada, ačiū. Tai jeigu iš rekomendacijų, ką galima parekomenduoti, tai rekomenduojame jums GO3 turinį. Ten yra kiekvieną savaitę naujinami serialai ir filmai, jūs galėsite daug ką pasižiūrėti. Tuo labiau tada sekite Svarą ir žiūrėkite, ką jisai pasakys. Išeinu lauką ir eina paskui mane. Tai sakė, kad reikia jūs sekti. Sėkite jį socialinėje medijose, gal tada prasineš, kada susikurs Patreon'o paskyrą, kad galėtumėte padėti jam daryti toliau gerus darbus ir šviesti ir padėti savanoriauti ir visus kitus dalykus. Ir tuo pačiu tada sėkite mūsų pat Instagram'e, pasiklydę ekrane, uždėkite būtinai like mygtuką, kuris mums daug ką reiškia. Tai ką tada, ačiū labai Svarai. Ačiū labai. Ačiū. Tada su kovo 11 visus ir geros dienos jums. Iki.